Thank you, musicians. And special thanks to the author of this project, šio projekto autoriui, Arkadijui Gotesmanui, kuris taip pat yra ir Litvak music Litvako muzikinės programos kuratorius. Tai yra miesto pasakojimo festivalio dalis. Taip pat žinau, kad Arkadijus yra paruošęs surprizą. Kartu ir į tą surprizą įna mūsų ministrė pirmininkė Šenderovas Šimonytė. Nuo vaikystės. Ir nuo manęs ir nuo forumo organizatorių mes dovanojom jums gyvenimo palaikymo ritmo priemonę.